Nu tai ką, labas rytelis, 4 ryto, važiuojam toliau, reikia keltis. Čia galim sakyti baltosios naktis pas mumis, ne? Jau gerai šviesų jau yra. Jau kai ir atsikėliau 9 ryto kažkur tai, ne 9, 3, po 3 jau buvo šviesų naktį. Žodžiu, netemst dabar. Nu ką, tai sėdžiu, reikia susilankstyti užuolaidėlės, viską, kaip skanėst. Viską. Čia su žmona kažkada kalbėjom, čia kai buvau namuose, kad mokyklos laikais buvo organizuojamos ekskursijos į Piterį, į Sankt Peterburgą, žiūrėti baltųjų naktų. Blemba dabar galvoju, koks čia skems buvo baisus. Kokios čia gali būti baltos naktis Peterburge? Nu, taip nesutemst, bet nešvieš saulė vidurnaktį. Kaip, aš net Umė nelaikau ten baisiai šiaurė kažkokia, tai jau tokia super šiaurė. Nu, šiauriau biški. Realiai taigi kaip Talins yra, Peterburgs kaip Talins, kaip Stokholms, visi vienoj platumoje, iš tikrųjų Oslas, Talins, Stokholms, Peterburgs, Bergens, viskas vienoj platumoje. Ten apie 60 laipsnių. Nu, plius minus. Su nedideliu svyravimu. Tai kažkaip galvoju, kokia čia baltas naktis. Nieka čia įdomus. Jau Trondheime jau biški smagiau atrodo. Biški gal. O ten, nu nežinau, kas ten gali nustebinti. Bet va vaikystėj skaitęs, kad čia jau kietai. Aišku, nebuvo daugiau kur važiuoti. Nieks į tą Nabrų nieks nevažiuoja turbūt. Baltų naktų žiūrėti. Nieks nežinot, kur yra tą Nabrų. Kažkada per kažkokį filmą žiūrėjau. Ir toks yra Furista vibes, kartais užein. Pasakė, žinot, kaip būn ten kokia nors operacija vykst. Dabar tiksliai neatsimenu, tik atsimenu, apie kokį miestą buvo kalbama. Ir ten maždaug, oi, čia kažkur tai šiaurė, kažkur ten Karasiok, parašyta, galvoju, blemba, tipo nežinoma vieta Karasiok, galvoju, kaip tu tau nežinoma, aš tai žinau, kur Karasioks yra. Taip juok suėmė kažkada, tai galvoju, vat Furista yra, kad kiekvieną šutkaimį žinai. O, tai sakau, kažkaip tai taip nustebino, man šiaurė jau skaitos, man Liulė yra jau ganėtinai šiaurė. Umė tai tokia paskutinės civilizacijos toks kampelis. Umė yra toks didesnis miestelis, miestas jau, kai Šiauliai gal toks panašiai. Tai gal biški mažesnis, gal nežinau. Nežiūrėjau kiek gyventojų, bet toks plius minus. O toliau ten jau mažesni ten tokie, jau ten didelių nebėra miestų. Tai man ten yra paskutinis taškas, tai va, jeigu jau baltųjų naktų žiūrėt, nu tai jau mažiausiai iki Umė reiktų važiuoti, arba iki Kemio kokią ten, nu kažkur ten, iki Vasas kokios. Kažkur iki ten, jeigu į Suomiją. O čia Piteris, kaip čia dabar? Bet seniau atsimenu, pas mus irgi mokykloje buvo kažkas ten organizavo, kad tipo į Piterį. Dabar galvoju, o čia apgaudinėjo vaikus. Vat kai šiaurėje važiuoju, kai vat pirmą nakties saulė šviečia į akis tau, važiuojant į Kirūną, o čia tai yra keistai žiūri, saulė šviečia tau, va čia yra įspūdis. O taip, kad čia dangus šviesos, tai ką tu čia suprasit. Ir pas mus ten 4 ryto už šviesų būna. Va, tai taip yra kažkaip tai. Ką važiuojam, jau yra 9. Pertrauką padėjau. O, jau 2 minutės vėluoju. O, gazuojam. Tai va, tai apie tas baltas naktis kažkaip tai. Kokios čia baltas naktis. Ne baltas čia. Daug trūksta iki baltų. Bent jau į Kirūną kokią nuvažiuoti. Va čia tai būtų kelionė vaikams. Bet tada tais laikais čia buvo ir
ir iki Piterio kelionę. Mano pirms užsienis iš vis buvo gal 23 metų, nežinau. Mokyklą baigiau Latvijoje nebuvęs. Žinot, taip jau yra. Va, viso susirinkam šmutkas. Čiainiką, kur vyram dujinę susidėti. Viską. Ir lekiam. Papostringavau iš ryto. Kaip bebūtų keista. Nors ir nelabai kalba laikis dabar. Važiuojam. Nu ką, judam čia Švedijai. Jau porą 100 kilų nuvažiavau. Šiaip manęs dar žmonės klaus kartais, ar ar jaučias, kad Euro 6 nusipirkus visgi naujos kartos čia jau ir atnaujins kelis kart variklis, dar Euro 6 išėjęs ne pats pirms. Ar skirias, pavyzdžiui, kuro sąnaudas, ten viską, tai nuo Euro 5 lyginant. Tai šiaip atvirai pasakius, aš nejaučiu skirtumą sąnaudų. Tik kad plius sąnaudų jaučiu, kad daugiau valgo, o šiaip kuro sąnaudų, kas gali sutaupyti, tai turbūt kuro, tai tik tais IC sistema, kad topografiją mato. Tai geriau kartais suvažiuoji negu vairuotojas, nors jeigu važiuoji tais pačiais maršrutais, tai ir tai geriau pats suvažiuosi negu, manau, negu IC. Jeigu išmokęs kalniukus. Aišku, visų kelių neišmoksi, bet kas dirba ant tų pačių, tai žino, kur geriau galim suvažiuoti, negu tas IC mato. Bet šiaip sakau, aš dabar čia pasikrovęs 23,5 tonus. Čia tie kalniukai tokie, čia prieš Sunsvalį, kalniuks pakalnė, vis tiek tie 34 litrai, tai aš taip pasižiūriu laktrekerį. Tai tiek ir būnčia tą prieš vėją, prieš viską, tai šiaip tikėtumės, kad kokia bus, ten tarkim, bent 15-20% mažiau kuro sąnaudų, tai nėra taip. Pagal mane tai tas pats yra, šiaip iš principo taip, nežinau, nejuntamai yra, jeigu ir mažesnės, tai nėra reikšmingai juntamos sąnaudos, tai kas planuojat pereiti nuo Euro 5 iki Euro 6 su tikslu, kad sutaupysi kuro, tai niekad čia nesutaupysi. Gal tie nauji turbo kompaudai, gal kažką ir sako, kad mažiau valgo, bet turiu kolegą vieną triežį nusipirkęs, tai ne naują. Čia prieš porą metų nusipirkęs, tai nelabai patenkins, sako, nieko netaupo. Kaip sako seniai, biški mažiau sako negu Euro 3 kokia, bet nėra taip, kad. O kas dviešius turi, tai girdėjau, kad kažkaip taupo, tai kad mažai valgo, bet čia irgi aš išvažiuosiu į lygų kelią, per Vokietiją važiuosiu kur nors ten nuo Hamburgo iki Berlyno, tai pas mane bus 25 turbūt su tenais su 23 tonom ir su Euro 5. Aš atsimenu su 5, kai važiavau į Prancūziją, tai irgi ten mažai valgiai man. Tai čia labiau nuo kelio, nuo vėjo priklauso, bet aš sakau, aš tokia kad reikšmingai jaustus, kad mažiau valgo, tai nematau aš čia skirtumą. Labiau maršrutai, kroviniai įtakoj, vėjas, bet tarkim medieną pasikrovęs, aš pasižiūriu laktrekerį, kiek sunaudoja kurą. Ar mano senikė kiek, ar šits, tai panašiai viskas, jeigu sunkiai pasikrauni, vis tiek virš 30 bus. Po Lietuvą irgi, niekur čia nedings. O čia buvo komercinis vėjas, 22 litrai buvo, leidaus nuo Oslo ten iki Udevalos pasileidau, po to pasisukau prieš vėją, jau žiūri, irgi jau pradėjo kilti, kol atvažiavau iki pakrovimo, tai jau buvo kažkur 25 gal kokie, iš karto kil prieš vėją, tuščias, tai čia vėjai įtakoja, bet motors kažkaip neįtakoja. Ir aš su seniuku 22 būdavo tuščiam važiuojant ir mažiau net būdavo 20, jeigu pavėjui važiuoji ten lygių kelių, tai nežinau, pakankamai ir Euro 5 yra taupus lyginant, nežinau kaip kitų markių, bet bent jau Volvo, tai nelabai aš matau to tokio reikšmingą skirtumą ant kurio sąnaudų. Euro 5 ar Euro 6. Labai panašiai.
Džiaugiuosi, kad bent jau gal nedaugiau valgo. Bet aišku, eksploatacija brangesnė Euro 6 ir detalių kainom ir atblių daugiau valgo, o atblių tai aiškiai daugiau valgo, tai čia tai nestaupysit. Tai realiai aš manau praloši Euro 6 pirkdams. Gal ant kelių kažkiek staupai, bet aš sutaupau į savaitę Skandinavijai 2 eurus, tai man skaitau, kad nesutaupau aš nieko Euro 6 turėdams. Bet į vakarus važiuojant, taip, tai biškai ant kelių susitaupo. Tai jau negali sakyti. Bet tas vis tiek neatperk visų tų atblių, DPF ir taip toliau. Nėra verta to. Ir dar tuo labiau nervų. Kaip sugent šitos sistemos, nes Euro 5 tai sutvarkėjai, pamiršai. Ir važiuoji. Šiaip kas netvarko Euro 5 atblių sistemų, tai aš tai skaitau, kad reiktų sutvarkyti, kas išprogramuoja tas DPF-us, ten katalizatorius, nu, reiktų su veikiančiu važiuoti. Nėra tai brangu viskas Euro 5, kad nesusitvarkyti ir nevažiuoti tvarkingai. Ir to atblių nedaugimų, ir žodžiu, labai Euro 5, aš manau, yra pats geriausias, pačios geriausias kartos, visų markių vilkikai turbūt geriausiai yra Euro 5. Nes Euro 6 tai daug kas pasimovęs yra, DAFai Euro 6 prasti jau labai, žinau. Manai ten iki kažkelintų metų irgi baisiai prasti Euro 6. Euro 5 turiu meni, kad daug geresni vilkikai yra. Manai iš vis Euro 4, man atrodo, da geresnė už Euro 5, jeigu gerai atsimenu. Tie iš vis ten neužmušami. O, tai Euro 6 tai jau, nežinau. Šiaip man keista, kodėl nepadaro tų, nu, neišmokau per tiek jau daugiau negu 10 metų gaminti, bet neišmoks tiek pagaminti, kad negestų tą atblių sistemą kažkaip tai. Net ne 10 daugiau, nu, bet kaip Euro 6 jau, virš 10 metų, nuo 13 metų pradėjau pardavinėti, tai neišmoks patikimai padaryti, kad veiktų viską. Ar čia specialiai tyčinis toks yra, ar netyčinis, bet blogai yra su to reikalu. Tai va, tai šiaip bet kokiu atveju, nu, kabinos komfortą, aišku, Euro 6 nepalyginsi čia gyventi patogiau negu Euro 5. Bet iš techninės pusės, tai aš manau, Euro 5 yra gerokai pranašesnė. Ekonomiškai naudingiau Euro 5 turėti yra. Tai va. Kas svarstot pereidinėt, jeigu Euro 5 viskas gerai, tai nepardavinėkit, nes dar Euro 5, tas Euro 6 vis dar dabar sakau, kad man atrodo Balcinkeliuks šitą morką irgi iš roto nuveš, jeigu reiks. Kaip sakoma, senikė suvežios iš roto visus. Tai va. Toks va mano čia, nu, įžvalgos tokios, sakykime. Atsakau, kurio sąnaudų, tai nieko čia nesusitaupa, nėra taupesnis tas motors. Nebent iš autopiloto kiek sutaupai, tai ir viskas. Tuomi baigęs. Ir dar manęs klausė, ar nesiruošiu parduoti pirmo inkilo. Tai nesiruošiu šio parduotis, man ir šiaip emociškai brangus yra. Ir šiaip, kaip ir sakau, gers yra, negend praktiškai, aišku, neprigirčia, bet gers yra inkils, tai aš su juo manau, kad važiuosiu, kol per pusės man neperluš. Tai aš tol ir važiuosiu, nes, nu, jisai gers yra. Man patink manis, kaip važiuoju, kaip viską, tai. Va, tai nesiruošiu parduoti. Nu, nebent už kokį 50 000. Bet nieks nepirks gai už tiek. Va, tai neparduosiu. Ir šiaip, kad čia yra pirms inkils, tai blogiausiu atveju muziejų pastatysiu. Dar apie komplektaciją vilkiko pakalbėsiu. Šiaip esu važiavęs ir su vilkikais, kurie yra ant priekinės važiuoklės su pagalviam. Ir galvodavau, kaip yra, kas geriau. Ar pagalvės, ar kabina ant pagalvių 4,
ar visgi pakaba priekinę, kai būna nelinginė, o su oro pagaliam gali kilnuoti aukštyn žemyn. Tai šita funkcija, aišku, labai faina yra aukštyn žemyn kilnuoti, kai reikia mėgoti nelygioj vietai, bet realiai tik ten ir naudojama, bent jau tiek, kiek aš važiuoju. Nu, man nereikia nuleidinėti, pakelinėti, čia gal mėgom labiau, kai reikia žemai nuleisti priekį galą. Šiaip daugiau dėl komforto yra. Komfortas, aišku, geresnis yra važiavimą, mažiau krata viską, bet aš taip supratau, kad kabiną pakeitus ant pagalvių, kad gauni praktiškai tą patį efektą kaip priekinė pakaba ant pagalvių. Gal kažkiek klystu, gal ne pilnai, bet didelę dalim labai stipriai kompensuoju. Aš labai minkštumą pajaučiau nuo pirmo inkilo lyginant, kai šita yra kabina, galsti kabinos ant pagalvių, tai gal priekis, jeigu būtų irgi, tai būtų dar geriau. Bet vien galą uždėjus ant pagalvių jau jaučias labai, kad daug minkštesnė, minkščiau važiuoja. Va, tai, o minusas pakabos ant pagalvių yra, kad jinai biški tokia plaukianti, kaip ant hamburgerės sėdė, atrodo. Nu, man toks efektas būdavo, atsimenu, aš dar su Triešiu, kai važiuodavau, kai persėdau, gavau pirmą vilkiką su pagalvėm priekiniam. Tai man buvo toks jausmas, kas čia yra, ant tų žiedų baisų, vartas kažkaip, tai ta linginė tokia pastateiva taip, ant kelio ir jinai laikos, ir ant posūkių kažkaip tokia stabilesnė, na, nevirsta, aišku, bet jausmas toks būdavo, kad jinai tokia biški minkštesnė, linguoj labiau kažkaip, nu, toks būdavo toks jausmas. O kai linginė, tai pastatėjai tokia kieta, stabili, viskas, nesimaskatuoja, nereikia jos gaudyti, ant kelio viskas normaliai. O va. Toks va mano pastebėjimas, kad yra stabilesnė. Tai geriau rinktis, sakyčiau, kabiną ant pagalvių. Aišku, gerai būtų ir kabina ant pagalvių, ir pakaba ant pagalvių, jeigu jau buržujus. Bet jeigu rinktis tarp to ir to, tai dėl komforto, jeigu pagalvės imi, tai kabina ant pagalvių, tai liuks yra, aš manau. Gal ten sukel kažkokių nepatogumų, bet man atrodo ir gerokai pigiau negu pakaba imti ant pagalvių. Va, tai mano toks pastebėjimas yra, nes man patinka. Aišku, kai ant pagalvių važiuoji, tai jinai plaukia. Tu gali pasistatyti ant panelės, kavos padelį va čia va, ir nenuvirsis, nesimaskatuoji, bet jau pas mane dabar irgi jau pakankamai neblogai. Pirmą minkilę, tai jeigu ten šoksi per kokį gulintį mentą, tai gal ir padelis iš laikiklį išskristi. Jeigu geriau biški. Tai žodžiu, skirtums yra, nelygiem keliam viską. Tai va, aišku, jeigu blogais keliais važiuoja, tai aišku, imkit ant pagalvių. Po Lietuvą reikia ant pagalvių imti, nereikšmiškai pakaba turbūt. Nes kai tokie keliai, tai ant nugaros sutaupysi. Tai va, mano tokios įžvalgos, gal neteisus esu, papildykit kažką tai, jeigu kažką turit. Bet aš manau, kad kabina ant pagalvių yra labai gerai. Nu va, sustojau kokiam nuostabiam parkinge, su vaizdelio, viską. Reikia kokį bomžpakį suvalgyti, dar kažką. O kaip čia gražiai atrodo viskas. Saulytė šviečia, langas apšiktas visas. Nieko nepadarysi čia. Per miškus važiuoju. Kažką biškį pasistiprinti. Ir varyti toliau. Nu va, sustojau čia parkinge. Sakiau, pasidarysiu trumpą bandymą. Kokia temperatūra padangų? Pažiūrėt, kaip dėl padangas. Kraštas 3,5. Vidurys, vo. Kaip čia dabar, kad matytas, pasižiūrėti. Ką ten rodo, nematau net. Reikėjo išsukti ratą. Pabandysiu taip. 3,6. 3,7. Kairė pusė biški daugiau, va čia 40.
kaip stabdžių suportai, ką tik biškį pastabdžiau čia nuokalniai parkings. Bet nieko, nekaršta. Galim galą pažiūrėti. Ką čia rodo? Varanti 3.3. 3.2. Iš apačios gal patogiau. Šiaip užsiminėjau visokiom nesąmonę, matot. Neturiu ką veikti. Pasižiūrėsim. Va kaip čia gražu. Biškai kažkaip tokia važiuojant, matau čia juostas susidarė, deformuojas padangą, turbūt kai svorio yra, tai nu čia saulė šviečia. Iš tos pusės 50 laipsnių rodo. Negi jinai taip kaist šitą padangą. Bet čia daugiau karščio. Juntamai, bet nu saulė kepiam iš tos pusės, tai gal normalu prikaitin. Čia irgi tas pats turbūt, irgi 50, 20 laipsnių skirtumas dešiniai pusiai. O iš vidaus jau va, viskas. O pats protektorius 3.6. Čia šonas užkaitęs nuo saulės. Bet va čia kraštas irgi, aš noriu pažiūrėti, ar tarkim anas kraštas vat nekaist labiau kaip dėl padanga. Dabar atrodo, kad šitą pusę, kad labiau, nes protektorius irgi va 50 laipsnių. Tai čia karštesnis, šitą vietą karšta. Nežinau, čia gerai, čia blogai. Numatysim. Pastebėsiu dabar. Kaip čia šitoj pusėje, kiam laipsnių stabdžiai. Čia ta pusė nuo saulės tikriausiai užkaitus. Jaučiu ir ta nevažiuojama padanga bus šilta. 30 laipsnių stovinti. Čia nuo saulės viskas. Tai va dešinė pusė gaunas daugiau temperatūros. Gerokai. Šiaip dabar, kai ieškau krovinių pats, dažniau kargės sėdžiu, tai užmatau tokių gerų krovinių pasiūlymų, ką netverkti noris kartais. Nežinau, kas vež tos krovinius tokius, bet jeigu siūlo tokią kainą, tai turbūt vež. Yra kas. Tai žodžiu, truputį iš šiaurės, iš 500 km nuo Ninės Hamna, iš miestelio, toks pasiūlymas yra. Į Telšius berods. Žodžiu, namuks ant rato, 2,5 plotis, 9 metrai ilgis, 2,9 aukštis. Reikalingi užvažiavimai, mok 500 eurų. Aš tai nesuprantu, kaip čia už tokius, čia jau praktiškai negabarits, čia jau megos reik ir užvažiavimų ir visko, 500 eurų. Tiek toli važiuoju dar. Nežinau, man tai žiauriai atrodo tokie. Mane tada bent jau kainos nerašyčiau, kad nematytų, nes, baisu žiūrėti. 500 eurų. Čia jau savęs turi negerbti. Jau tuščias važiuoji, tada į keltą į viskas. Da čia su reikalavimais ir čia dar nestandartinė dydžia visko. Kai turi mega priekabą, tai tikės, tai kad brangesnės padangas tavo greičiau dėvis viskas, kurą daugiau naudoji, tai dar turėtum daugiau uždirbti, daugiau lupti turi negu standartinė. Bet net čia iš vis ašaras. Žiaurus. Viskas neblogai sekas. Važiuojam, išsikrovėm, greit iškrovė. Apsisukam atgal. Šiandien turiu pasikrauti Daniją, tai jeigu viskas liuks, tai pirmadienį Danuose išsikraunu. Tai žodžiu, varau kaip pasiutęs. Neneiksiu, pats vis tiek gali geriau susiplanuoti savo darbus, negu kai kiti planuoja, bet streso irgi daugiau, sunkiau yra. Tai
Ne visą laiką ir geriau gaunas, kad moku už tą pervežimą, bet bent jau apimties yra kilometražo, tai kaip sakoma, geriau, kad ir mažiau liek, bet liek, pavyzdžiui, per savaitgalį, negu kad stovėtum iki pirmadienį pelningesnį krautumės, tai taip yra. Tai bent jau savo algą užsidirbi per savaitgalį, negu kad galėjau dabar jau praktiškai turbūt būčiau ir stojęs, jeigu su Freja būčiau važiavęs. Taip įtariu, kad šiandien jau būčiau nieko nebepasikrovęs. O čia va dar šiandien važiuosiu, rytoj važiuosiu visą dieną, parinį pasidarysiu, žodžiu, išnaudoju darbo laikus geriau, efektyviau. Va, tiek žinių kol kas. Žinios neblogas dabar, viskas gerai. Važiuoju, riedu ir skaičiuoju pinigus. Nu ką, brangieji, va kraunamės medį jau. Viskas kaip ir neblogai. O čia trukiniai šį įskaži. Kamera kažkur trukiniai. Greitai pasikrausim ir lėksim į Daniją. Viskas kol kas normaliai. Šią savaitę apskritai sekas man. Nu ką, sustojau degaliniai tokioj. Va toks ir kokiai. Tik tiek jo tiera. Dasimušiu pauzę, pasidarysiu. Ir naktį vėl startuoju. 800 kg iki kelto. O. Ir damušt reik visko. Tai va. Gerai darbuojus. Darbininkas tam ir išvažiavau čia. Nestovėti, o važiuoti. Tai kaip pats planuojas, biški geriau gaunas. Tai va. Tai kol kas tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki.